Teikiame žodį deputatui Paleckiui. Gerbiami draugai, matyt, mūsų sesija artėja prie kulminacinio momento, tai bus balsavimas tikriausiai dėl svarbiausio klausimo. Kiek suprantu, dabar labiausiai bus diskutuojamas klausimas, ar parengus, reiškia, išrinkus Konstitucijos parengimo komisiją ir toliau ją ruošiant LTSR Konstitucijos, ar reikia dar papildomai balsuoti dėl kelių pataisų dabartiniai Konstitucijoje, kurioje būtų pabrėžtas suverenitetas ir įstatymų, reiškia, respublikinės vyravimo virš sąjunginių. Čia labai jautrus klausimas, labai svarbus klausimas ir norėčiau porą žodžių pasakyti. Kiek supratau iš juristų, aš pats nesu juristas, tai būtų grinai simbolinis žestas. Kadangi tokį nutarimą galėtų perbraukti ir TSRS aukščiausios tarybos prezidiumas, ir TSRS aukščiausia taryba, ir jis tiesiog koliduojasi su mūsų netobula, bet dėja galiojančia TSRS konstitucija. Antra vertus, jis būtų simbolinis žestas, bet kažkoks tai toks gal stiprybės įrodymo ir pasitikėjimo ir turėtų gal ateičiai šiokių tokių irgi pagrindų. Na, kaip buvo minėta, estai pasijaustų tvirtesni ir galbūt mes patys pasijaustumėm tvirtesni, bet pagalvokitumėm, ar čia būtų tas tikras tvirtumas, ar tik tai euforinis. Aš nesakydamas nei už, nei prieš, kviečiu kiekvieną pagalvoti labai rimtai apie tai. Mano nuomonė, ėjimas į demokratiją, ėjimas į suverenumą yra labai ilgas, sunkus, alinantis procesas, tai yra įveikimas didelių kliūčių, tai yra derybos, tai yra kalbėjimas su mūsų kaimynais, su latviais, baltarusiais, estais, tai yra kalbėjimas su mūsų draugais Maskvoje, o ne tokie kartais vienpusiški žestai. Žodžiu, jeigu mes vienu šuoliu norim peršokti ir pasiekti didelį tikslą, labai gerai, tik tai galvokim, kad po mumis bedugne. Ir jeigu mes neperšoksim, bus labai negerai. Ir man teko pastarosiom dienomis kalbėti su keletą žmonių iš Jungtinių valstijų ir lietuvių kilmės, ir amerikiečių politikų. Kalbėjau su draugais, kurie grįžo iš Vašingtono, iš New Yorko. Visi amerikiečiai taip jau užgniaužia kvapą, žiūri, seka mūsų įvykius ir vieną sako, ar ne per daug jūs skubat, ar ne šoliuojat ten, kur reikėtų, taip sakant, eit tvirtai. Sako, šoliuojant galima nusisukti ir sprandą. Na, nenoriu, kad būčiau suprastas, jog aš kviečiu susilaikyti nuo ryštingų žingsnių. Ne, jeigu gerai apgalvojus, juos verta bus daryti, gal ir darykim, bet dar kartą pabrėžiu, reikia gerai apgalvoti. Na ir baigiant tokią mintį. Šioje salėje yra per 400 žmonių. Šioje salėje, matyt, pirmą kartą šiandien buvo balsuota nevieningai. Šioje salėje, matyt, sekantį sesiją bus dar įdomesnė, žymiai įdomesnė. Ir aš subjektyviai galbūt pasakysiu savo nuomonę, man visada labai svarbu, kaip balsuoja Justinas Marcinkevičius. Na, įrodinėti tikriausiai nereikia daug. Justinas Marcinkevičius, sakyčiau, turi kažkokį ypatingą kamertoną, kuris tikriausiai jaučia ypač tai, ką mūsų tauta spinduliuoja, tautos virpesius. Be to, Justinas Marcinkevičius jau nuo šių metų birželio 3 dienos politikas ir tampa tikrų politikų, taip kad čia irgi svarbus dalykas. Na ir manau, kad nieks neįtars mane kažkokiu tai pataikavimu ar ką, bet sėdėdamas iš neturi draugo Sabanskio, aš dar man svarbu, kaip balsuoja draugas Algirdas Brazauskas. Ne tik todėl ir ne tiek todėl, kad jis yra pirmasis LKPCK sekretorius, o todėl, kad jis yra asmenybė, todėl, kad ant jo pečių dabar yra didžiulis krūvis, todėl, kad jis vakar grįžo iš Maskvos, kaip niekas kitas jaučia padėtį.
Na ir čia profesorius Landsbergis pavadino jį ola, sutikčiau. Bet kai mes kalbėjom prieš keletą dienų, susitikdami su sąjūdžio atstovais, ir sąjūdžio kolegos minėjo, kad jie savo akciją, kurią jie pradeda prieš pataisas konstitucijai ir vat, matyti šitom akcijom, jie nori padėti Michailui Gorbačiovui. Bet gerai reikia suprasti ir gerai reikia žinoti, ar tikrai tai jam pagalba, ar švelniai tariant atvirkščiai. Na ir jeigu mes kalbam, kad mūsų Algirdas Brazauskas yra ola, na, Michailas Gorbačiovas yra irgi ola. Nenorėkim, kad susidurtų tokios dvi olos. Nes ne tik kibirkštis gali lėkti, bet dar kai kas daugiau. Taip, kad aš balsuodamas žvairuosiu truputį Justiną Marcinkevičių ir Algirdą Brazauską, bet balsuosiu pagal savo sąžinę, galvodamas apie Lietuvos ateitį ir tai kviečiu daryti ir kitus. Ačiū dėmesį.